Ar matėte? Orų prognozė kitiems metams visai nedžiuginanti. Ekspertai vienbalsiai sutinka, kad klimato atšilimas labai priklauso nuo anglies dioksido kiekio įskiriamo naftos degimo proceso metu. Tačiau nenuleiskime rankų. Kiekvienam privalu reaguoti. Aš jau 15 metų nesu abejingas. Ką darau? Pakanka trupučio silicio ir kitokių medžiagų. Tuoj pat paaiškinsiu. Puikiai suprantate, kad norėdami, jog jūsų automobilis važiuotų, kartkartėmis turite įpilti benzino. Bet ar žinote, kad 1 iš 5 pilnų bakų sunaudoja padangos? 1 iš 5 tai tikrai nemažai. Taip, padangos sunaudoja nemažai energijos. Nuvažiavę kelis kilometrus, jas palieskite ir tuo įsitikinsite. Jos bus neabejotinai karštos. Esant žemam slėgiui padangose, jų temperatūra gali siekti net 80 laipsnių pagal Celsijų. Na gerai, bet kodėl jos įšyla? Taip atsitinka dėl to, kad padanga keičia formą, kai automobilis daro posūkius ir kaskart paliečia žemę. Bet to šiam procesui įtaką daro greičio didėjimas, stabdymas. Pažiūrėję atidžiau pastebėtume ir visai mažų padangos formų pokyčių tose vietose, kur guma liečia kelio nelygumus. Taigi, siekdama padėti jums kontroliuoti automobilį ir užtikrinti keleivių patogumą, padanga patiria nemažai įtampos. Štai kodėl jos neišvengiamai įšyla. Pažiūrėkime, iš ko sudarytos padangos ir suprasite, kas vyksta. Kokia netvarka! Ilgas kaučiuko molekulinės grandines jungia sieros jungtys. Kai automobiliui važiuojant padanga sukasi, šios molekulės deformuojasi ir vėl grįžta į pradinę padėtį. Be abejo, tai įvyksta po tam tikrų laiko tarpų. Turbūt suprantate, kad judėdamos molekulės trinasi viena į kitą. Tada jos įšyla. Štai, dalis mechaninės energijos, kurią gamina variklis, išeikvojama šilumai skleisti. Tokio energijos eikvojimo neįmanoma išvengti dėl elementarių fizikos dėsnių, bet galima sumažinti tos energijos kiekį. Kaip? Visų pirma, keičiant gumos sudėtį. Nuo 1992 metų Michelin inžinieriai į gumą integravo silicį. Rezultatai stulbina. Sumažėjo sunaudojimo kuro kiekis. Antra, mažinant padangos masę. Kuo mažiau medžiaga deformuojasi, tuo mažiau gaminama šilumos. Michelin Energy, pirmoji padangų karta, tausojanti energiją, 1992 metais svėrė 2,5 kg mažiau. Nuo tada jį lieknėja dabar 400 gramais mažiau. 820 milijonų litrų degalų. Štai tiek pasaulyje kasmet sutaupama automobilių, kuriuose įrengtos Michelin padangos degalų. 820 milijonų litrų. Tokiam CO2 kiekiui sugerti būtų reikėję 28 milijonų medžių. Taigi, jau viską žinote. Mes, jei labai norėsime, galime daug pasiekti. Dabar jūsų eilė. Žemo slėgio padanga labiau deformuojasi. Taigi svarbu nuolat kontroliuoti slėgio kiekį padangose. Ne tik siekiant užtikrinti jūsų saugumą, bet ir taupant jūsų pinigus. Nuvažiavę 45 000 km su ekologiškomis Michelin padangomis, sutaupite sumą, už kurią galite nusipirkti 2 naujas padangas. Tačiau svarbiausia tai, kad jums pavyks sumažinti CO2 išskirimą. Štai paprastas pavyzdys, kurį gali taikyti visi, nes turime tik vieną planetą. Juk verta, ar ne? Michelin – geresnis kelias į priekį.